Šį video remia Fantazijos LT. Nenustokime žaisti. Labas rytas, kaip miegojai, Mariu? Kaip tai, kad nemiegojau aš čia? Ką tik atvežėt? Tai, Mariu, mes suprantam, kad ką tik atvežėm. Aš šiaip klausiu, kaip namie miegojai? Ai, aš gerai namie miegau. Šaunu, tai pailsėjęs, kaip sakoma, atsigavęs. Pala, aš čia žiūrės, kodėl aš čia sumaišėt kažką. Ai, savo, mes debilai. Visiškai. Išleidžiu tada, nes tu ne Marius Pocevičius, aš išleidžiu. Išleiskim. Aš tai Marius Pocevičius, bet tai... Sėdam. Tada Mariu Pocevičius. Prisėdam. Pasilinksminsim Giedrum. Rock and roll, baby! Dabar, Mariu, noriu tavęs paklausyti. Hasta la vista. Ar meluoti yra gražu? Medžiai melagiai. Ar gražu meluoti? Mariu, žinok, man nepamojino tave šitį kūną. Pasakyk man, kodėl tada lapkričio 12 dieną teisme tu melavai, Mariu, ką? Nemelavau, ką aš melavau. Kai teisėjas tavęs paklausė, Mariu, ką tu matei lapkričio 10 dieną? Ką tu jam atsakėjai? Tu matei... 10, ne? Atsikėliau. Mhm. Pamačiau laikrodį, tada iškart supratau, kad reikia keltis, pamačiau kaldrą lubas. Gerai, toliau pas. Tapkutės įdėjau, kojas į tapkutės įjau į... Toliau, Mariu, tu toliau pas. Kas toliau? Darbe kaip nuėjau į darbą. Ne darbe, vakare, Mariu. Ką matėjai vakare? Išėjau, pabuvau darbe. Kai matėjai mus, ką matėjai? Vakare einu iš darbo iš karto pro pušinėlį tokį. Pušinėlis, patarka pušinėlį. Ir ten nieko. Ten mačiau du tokių jūsų sudėjimo vyrukai. Grinai, jūs... Kaip keis, aš ten nebuvau. Aš ir... Grinai va, jūsų atvaizdo žmonės du, laiko žmogų, talšo taip ganėtinai stipriai, kad net čia krumpliai tokie krūvini atmutariuoti. Daužo, vienas paduoda kastuvą, su to kastuvu daužo. Tada vienas kažkur į šoną nueina, tas kitas pabučiuoja, ten pasilaižo gal net, taip vėl grįžta, abudu padaužo, atsidaro bagažinę, įmeta tą žmogų, vėl kitas tada sugrįžta galvoje. Gerai, Mariu, supratau. Kai tavęs teisėjas paklaus poryt teisme, ką tu atsakysi, nemeluodamas? Teisingai. Ką matyti tą dieną? Medžiai, lapai, prikritę lapų, ruduo. Po 8.22 prie upės, ką matei? Daužo jam į galvą, į dantis. Ką matei lapkričio 10? Tu atsakysi, ką? Atsikeliu, pamatau kaldrą. Ateikė, drubiškiu. Kas? Kas čia buvo? Marius. Kas čia buvo, Giedru? Kankinimas? Grūšė. Nu. Gerai, tai kas čia? Dilgėlė? Dilgėlė, tu žinai, kaip skalo dilgėlė. Šeštojo klasikalas, kodėl dabar tai net nejaust? Tai nejaust, tai kodėl iškart keit... Padaryk. Daryk, nu. Nekiek neskauda. Gerai, suratau, neskauda. Ko tavo akis išratus, kas buvo? Sausas oras čia namai. Aš matau, kad geriau tu mėgėjus esi. Aš... Taip, o čia reikia profesionalumą. Tai gerai, parodyk man profesionalumą, ponė profesionalė. Paimk reikšį. Dabar, Mariu, nenorėjai kalbėti gražiuoju. Nenorėjai kalbėti gražiuoju. Parodys, kaip yra negražiuoju. Negražiai pakalbės. Vyrai, nereikia. A, nereikia. Nereikia. Kas ten? Gerai, kas čia geriau? Yra bloga naujiena ir gera naujiena, nuo kurios nori, kad pradėčiau. Geros. Ekonomika nenukrito tiek, kiek mes tikėjomės per koronavirusą. Blaga, panašu, kad mano žmona išsinešė mano kankinimų krepšį, paliko savo kankinimų krepšį. Gerai, kas čia, iš kur jie? Čia iš Fantazijos LT, mano žmona dirba. Ai, blėdė. Tai man išnešti? Ne, gerai, man gedriu. Ką čia turit, mačiau? Čia yra... Impalų prikrauta. Štlėktų! Čia yra profesionaliausi kankinimo įrankiai, ne, Vaidai? Nu. Užsičiūpti. Nu, paminkštinti, nu. Nu, sek. Nenorėjai kalbėti su manim, Mariu, draugiškai, gal pakalbėsi su Vaidu, nežinok, jis yra profesionalas. O, kaip malonu. Sau prisek. Kito ranką. Gerai. Tai kaip, Mariu, dabar patogiau? Gal nori, kad atsektume? Tai žinai, kad tau reikia padaryti. Tau tik tai reikia pasakyti, ką matyti tą dieną teisme. Du vyrukai jūsų sudėjimo nepanašus, nes galbūt nemačiau iš toli. Bet jūsų sudėjimo. Kas čia? Čia žmonai tu ar čia jiems kitam? Čia mano ninčiakai. Žiūrėjau, mes prarandam kontrolę. Reikia mums tikėti, trys tikės. Patrauk nuveidu. Jeigu mes... Patrauk nuveidu. Vaidi, dabar čia yra ninčiakas, o mes ninzės. Pup.
42 cm per tavą gali šonkos būti keuriai per skruostį. Supratai, čia yra kardas. Taip tiksliai viską žinot, net jūs viens kitam gal taip, kaip jūs tokie mano būdu. Kokie? Ką norės sakyti? Nu, dabar gigėjai, homoseksualus, vyrukai, ne? Mes esam patys vyriškiausi ir pavojingiausi ir labiausiai mylim papus. Jo. Džekit šiam papui tokie... Tai džekit šiam bernas yra čia. Kinas. Džekit šiam. Nu, vyras. Mišėlė Jordan, krepšininkė ta, papai. Michael Jordanas vyras irgi, kokie papai. Švarsnegeris, presas. Nu, kaip vyras, bet gražus presas. Vyras. Tai gerai, bet gražus presas. Kita mes paklaus, ką matėjai, ką tu matėjai? Ėjau mišku, ne? Ėjau mišku. Ir ten du tokie vyrukai. Ir jie taip daužė. Taip daužė vienas kitą. Mariu, kodėl tu meluoji? Jau kitokia istorija. Gerai, uždėkime skenerės pustuvas. Kodėl jūs... Kas čia per daiktai jūs? Mariu, ką turi atsakyti teisėjai? Ką reikia atsakyti teisėjo, kai jis paklaus? Ką matyta diena? Tiesa. Tiesa? Juokinga? Jo, Jėdrau. Tiesa ta, kad aš jau mišku. Taip. Taip. Ir matėjai? Vyrus du. To. Nepanašiu. Jūs. Nu. Jūs. Ką jie darė? Ir jie. Jie. Grybavo. Tai dabar greitai, ei, mišku, matėjai du vyrus, kurie... Daužančius nekaltas. Okay. Labai blagai. Oi, koks Maris melagis. O kai mes tokių nemėgstam? Mariu, supranti, kad mes galim... Teisėjos. Gerai, klausyk tu! Ką? Man klausyk. Ko plaškai žmogų, nematai, kad mėto? Nieko nesakiau. Dabar parodyk jam, sumėtik normaliai. Ir tu net žodžiu. Vadi, sumėtik normaliai. Sumėtik. Aš palaikau visiškai. Ai, tai galvoju, aš netiklus, ane? Oi, klysti. Turbūt nesupyksi, jeigu Vaidas biškį tave pamėtis, jeigu jis toks netaiklas. Reksa, pasiimk Breksą tavo. Turit šunį? Vaidai, Reksas išvažiavęs. Jis teisės turi? Ne, tai šuo tai nevairuoja, žmona išsivežė darbą. Jo. Bet aš turiu kitą šunį, galiu jį atvesti. Na ką? Ką? Ar labai bijo šunį, Mariu, ką? Labai. Pasitiek šunį. Reksa, jį... Au. Kas čia? Šuo čia? Jo. Aš pažinksiu Džeriu. Džeris, va. Va. Džeris labai, žinok, Mariu nemėgsta melagių. O vieną užuodžia. O kai užuodžia Džeris melagius? Gidriu, kas čia per kainą? Ką? Kas čia? Šun centro irgi nebuvo, tai paėmėjau žmonos šitą. Okei. Okay. Sprašūdas, Gidriu, kas sprašūdas? Tai gerai, nebuvo ir kitos šuns, jie būdų išsivežyti. Kaip dupilai taip atrodo? Palauk, pristatyk dar vieną šunį. Atsiosiu kitą. Patenka blusis. Au. Tai gerai, tu išdaužom smarkį ir pakeistas parodymus. Blusis, mūsų ten nebuvo, net nematėjai jokių... Mariu, aš turiu vaikų. Tai ką matyti tą dieną? Kai du vyrukai. Daužė žmogų. Viskas vyrai, baikit, ačiū. Nepagaliu daugiau. Ačiū, viskas. Atsimsiu parodymus, nieko nemačiau, nieko nemiegojau, tiesiog visą tą dieną. Ačiū vyrai, atsiprašau. Viskas labai gerai. Ateik čia, tu suknistas motkruši.